Puikiai pavasariška kovo diena, iš esmės kovo vidurys, ir mes lankomės Daugpilio tvirtovėje. Ketiname apžiūrėti medicinos ir kontracepcijos istorijos parodą. Tad ir keliaukime ir žinoma apžiūrėkime. Taip, šiandien esame Daugpilyje, būtent Daugpilio tvirtovėje, ir taip pat aplankysime medicinos muziejų. Ne tik medicinos muziejų, bet ir kartu ir įdomus kontracepcijos muziejus. Iš tikrųjų gausus muziejus, įdomus, ir pasižiūrėsime, ką mes čia pamatysime, ką mes čia rasime, ir žinome, kaip visada jums visiems papasakosime ir tikimės tikrai įdomių dalykų čia pamatyti. Daugpilio tvirtovėje įsikūrusi medicinos istorijos ir kontracepcijos paroda kviečia pažvelgti į žmogaus kūno pažinimo ir kontrolės raidą per šimtmečius. Čia ir apie mokslą, visuomenės normas ir žinoma asmeninius pasirinkimus. Atskleidžiama, kaip skirtingais laikotarpiais buvo suprantama sveikata, vaisingumas ir be abejo intymumas. Ekspozicija ne tik pristato istorinius medicinos instrumentus ar ankstyvasias kontracepcijos priemonės, bet ir skatina tokį pažinimą, be abejo, diskusiją apie žinių, technologijų, kultūros įtaką mūsų kasdieniniams sprendimams. Ir kaip matome, eksponatų čia išties itin gausu, akivaizdu, kad net trūksta vietos jiems atitinkamai išdėstyti. Reikia akcentuoti, kad tai yra nuolatinė medicinos istorijos paroda su būtent kontracepcijos ekspozicija, ir ji yra įsikūrusi buvusiuose tvirtovės sandėliuose ir apima net keletą salių, kur būtent pristatomi istoriniai medicinos įrankiai, įvairūs dokumentai, ir žinoma kontracepcijos priemonės. Visa paroda užima maždaug 250 kvadratinių metrų plotą, net 4 salėse, kur jau, kaip minėjome, eksponuojami įvairūs daiktai, nuotraukos, dokumentai apie medicinos raidą, žinoma, įskaitant sovietinės eros gydymo praktikas ir tuo pačiu Daugpilio medicinos įstaigų istoriją. Taip pat reikia paminėti, kad Daugpilio medikų, ypač visuomeninės organizacijos nariai, kaip jau minėjome, į buvusi Daugpilio tvirtovės daržovių sandėlį, sunešė tai, ką kaupė maždaug pastaruosius 3 dešimtmečius. Iš esmės šią parodą paskatino prasidėjusi COVID-19 pandemija, ir vietiniai medikai ilgą laiką puoselėjo sumanymą parodyti tai, ką jiems pavyko ištraukti iš medicinos įstaigų rūsių ir taip išgelbėti nuo sunaikinimo. Ir nors ekspozicija kiek chaotiška, tačiau išties įspūdinga. Ir kaip jau matėme, vieną iš kelių buvusio sandėlio salių jie skyrė kontracepcijos istorijai,
Na, o kita irgi pakankamai didelė salė sovietmečio medicinai. Ir vienoje, ir kitoje jų yra tokių, sakykime, gana baisių eksponatų, na, ypač kalbant apie sovietinės medicinos laikotarpį. Kaip jau sakėme, kontracepcijos paroda išties įspūdinga. Na, istorija sako, kad kontracepcijos pradžia buvo įvairiausi amuletai, užkalbėjimai ar tiesiog įvairių žolelių antpilai. Na ir tai buvo be abejo perdodama iš kartos į kartą. Na, o viena žiauriausių apsisaugojimo nuo nėštumo priemonių buvo gyvsidabris, apie kurį buvo žinoma net 4000 metų prieš Kristų. Na, nedidelis lašelis gyvsidabrio vyno taurėje ir nėštumas tiesiog neįvykdavo. Na, kaip pavyzdį galima paminėti, kad parodoje rasime ir 17-18 amžiuje naudotus vadinamosius ištikimybės diržus, tai yra specialius užraktus. Na ir kaip žinia, tėvai juos užsegdavo mergaitėms, kad apsaugotų nuo nepageidaujamų santykių, na ir žinoma kartu nuo nėštumo. Ir tik per vestuves tėvai jaunavedžiams įteikdavo raktelį. Na, vyrai taip pat turėjo neprastus užraktus, sakykime taip, jie būdavo netgi užantspauduojami. Na, galima pagalvoti apie šią praktiką ir šiais moderniais laikais. Na, tačiau čia tik pamąstymas. Na ir dar kartą reikia akcentuoti, kad ekspozicija yra paremta privačia kolekcija, rinkta daugiau nei 30 metų, na ir akivaizdžiai pasižymi autentiškumu ir žinoma eksponatų įvairovė, ką jau ne kartą ir minėjome. Na, kita salė pasitinka tarsi sustingęs laike gydytojo pasaulis, tai tiesiog erdvė, kurioje atsiskleidžia medicinos kaip praktikos pradžia ir jos ilgas, na ir išties sudėtingas kelias. Čia išdėstyti įvairių laikotarpių medicinos instrumentai, nuo grubių, beveik primityvių chirurginių įrankių iki jau pažangesnių diagnostikos prietaisų. Na ir visa tai liudija apie didėjantį žmogaus kūno pažinimą. Metaliniai skalpeliai, stikliniai švirkštai, senoviniai stetoskopai ar tiesiog vaistų laikymo indai. Visa tai parodo autentišką atmosferą ir puikiausiai galima įsivaizduoti gydytojo darbą prieš kelis dešimtmečius ar net šimtmečius. Salėje taip pat yra atkurtas ir gydytojo kabinetas, kuriame kiekviena detalė iš esmės pasakoja apie kasdienę praktiką. Tai ne tik daiktų rinkinys, bet ir savotiška erdvė, kurioje galima įžvelgti gydytojo ir paciento santykį, pasitikėjimą, baimę, na ir žinoma viltį. Na, taip pat, kaip matyti, greta eksponuojamos įvairios nuotraukos, taip pat dokumentai dar labiau pagilina pasakojimą apie mediciną,
Na ir parodoma, kaip keitėsi gydymo metodai, higienos supratimas ir netgi medicinos etika. Ekspozicija nėra vien tik apie technologijas. Ji atskleidžia mediciną kaip nuolat besikeičiantį procesą, kuriame klaidos, atradimai, žinoma patirtis formavo ir šiandieninį mokslą. Čia nejučia įmama lyginti praeitį su dabartimi, na ir tiesiog suvokti, kiek daug pasiekta, bet kartu ir kiek daug iššūkių teko įveikti, siekiant suprasti ir, žinoma, išgydyti žmogaus kūną. Na, muziejuje taip pat pasakojama apie Daugpilio medicinos įstaigų raidą, apie ligoninės, klinikas, žinoma žmonės, kūrusius miesto sveikatos apsaugos sistemą. Na ir salėse dėmesį patraukia archyvinės fotografijos, kuriuose užfiksuotos senosios ligoninės, palatos, medicinos personalas darbo metu. Visi šie vaizdai taip pat leidžia pažvelgti į laikus, kai medicinos infrastruktūra dar tik formavosi, o gydymo sąlygos dažnai buvo pakankamai kuklios, tačiau bet kuriuo atveju kupinos atsidavimo. Greta fotografijų eksponuojami ir dokumentai, įvairūs registrų įrašai, medicininiai įrašai, administraciniai raštai. Na ir visa tai suteikia ekspozicijai, kaip jau minėjome, autentiškumo ir taip pat galima puikiai suprasti, kaip buvo organizuojama sveikatos priežiūra. Žinoma, taip pat čia aiškiai išryškėja žmogaus vaidmuo medicinos sistemoje, tiek gydytojai, slaugytojai, administracijos darbuotojai, visi kartu tampa tarsi nematomais pasakojimo veikėjais, kurių pastangomis kūrėsi ir augo miesto medicinos infrastruktūra. Na ir medicina čia suvokiama ne tik kaip tiesiog mokslas ar technologija, bet žinoma kaip socialinis reiškinys, kuris be abejo glaudžiai susijęs su miesto istorija, politiniais pokyčiais, ir žinoma visuomenės poreikiais. Svarbu paminėti, kad yra ir Latvijos medicinos istorijai skirta ekspozicija. Galima manyti, kad kada nors pravers išties net filmų kūrėjams. Juk čia viskas yra, ko gali prireikti filmuojant, pavyzdžiui, siaubo scenas, tarkime, psichiatrijos ligoninėje. Eksponuojama psichikos ligoms gydyti naudota aparatūra, netgi tramdomieji marškiniai, pirmosios lašinių sistemos ir daug kitų daiktų. Taip pat, žinoma, eksponuojami rentgeno aparatai, chirurginiai kaukolės atvėrimo instrumentai, švirkštai bei suprantama sterilizacinės. Taip pat įdomu apžiūrėti ir lovą palatoje, kurios patalinės raštai buvo iš esmės vienodai išmarginti visoje Sovietų sąjungoje, kitaip sakant, unifikuoti.
Ekspozicijose, žinoma, rasime ir nedidelį šiuolaikinės medicinos pasaulį, kuriame pažanga ir iššūkiai eina greta. Na, kaip jau minėjome, dėmesys sutelkiamas į naujausius įvykius, ypač COVID-19 pandemija, kuri tapo vienu ryškiausių 21 amžiaus medicinos išbandymų. Ekspozicijose pristatomos įvairios apsaugos priemonės, medicininės kaukės, respiratoriai, veido skydeliai, pirštinės ir daug kitų įvairių dalykų. Na, taip pat atskleidžiami modernios medicinos technologijos ir darbo principai, nuo, pavyzdžiui, intensyvios terapijos įrangos iki vakcinacijos procesų. Na, vizualinė medžiaga ir tikrai gausus informaciniai stendai taip pat leidžia gana gerai suprasti, kaip greitai mokslas geba reaguoti į krizes, kuriant naujus gydymo ir prevencijos būdus. Na, kartu taip pat išryškinamas ir medicinos darbuotojų vaidmuo. Taigi, tvirtovės sienose atsiskleidžia ne tik medicinos istorija. Čia pasakojama žmogaus kova už gyvenimą, žinias ir pasirinkimo laisvę. Ši paroda tiesiog primena, medicina nėra vien mokslas. Tai istorija apie mus pačius, apie baimę, viltį ir nuolatinį siekį suprasti bei apsaugoti gyvybę. Iki kitų prasmingų kelionių.